Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale. Ir šiandien norim truputį pašnekėti apie naują žaidėją rinkoje su periferija visų žaidimams skirtų dalykėlių. Ausinės, klaviatūros, pelytės ir kilimėliai iš Lead kompanijos. Žemė. Tai tikriausiai nelabai kas bus girdėję apie šitos dalykus, dažniausiai visi žiūri į SteelSeries, Razerį, nežinau, Kingstoną, dar kažką ir bando pamatyti savo tinkantį produktą prie kompiuterio žaidimams. Ir žinot, žmonės jie labai dažnai žiūri į kainą ir kokybę, o kartais net nežiūri į kokybę, žiūri tik tai į kainą. Tai mes čia turim šiek tiek pigesnį variantą, visas komplektas, pelė, klaviatūra, kilimėlis ir ausinės, pamiršau dar, jo, ausinės, grubiai labai apie 200 eurų. Kainuojantis visas komplektas, be abejo visi pasiduodami atskirai. Ir Lead kompanija juodose dėžėse pristatė mums iš Toro, tokio mitologinio mūsų skandinaviškų brolių, brolių, iš Toro arsenalo visą kolekciją, kiekvienas daiktas pavadintas įdomiais vardais, kaip pavyzdžiui Mjölnirin, Nebulir, Megingsjörd, Ir be abejo, visiems labiausiai patinkantis Karl Wagen. Toks jau labiau vokiškas galas. Kiekvieną labai trumpai norim pasižiūrėti ir kainas man kolega pasakys, aš tiksliai nežinau, bet apie 200 eurų bendras visas šitas dalykėlis. Be abejo, mechaninė klaviatūra, anti-ghostingas, programuojami mygtukai 5, jeigu neklystų, pilnas RGB ir autemų mėlyni switchai, apie 50 milijonų paspaudimų turėtų atlaikyti šitas variantas. Pati visa klaviatūra kainuoja kiek? 7,5, ne sakai? Apie 75, ne apie 75 eurus. Žiūrint į mechanines kitas klaviatūros kitų kompanijų, mes dažniausiai matome nuo 100 į plus, kai kurios net iš Razerio kainuoja apie 250 eurų, kur be abejo, galvoja, atliksi tą patį darbą, bet ten mes turime ir truputėlį didesnę kokybę, mes turime ir metalinį korpusą, čia yra viskas plastikėgo. Neturim nieko ir pasidėti prie riešo, man atrodo, kad šiek tiek jinai yra per aukšta, niekada nenori būti su manimi, klaustukas porą žvengų. Jo, šiek tiek man yra per aukštas pats priekis klaviatūras, kur tavo rankos turėtų būti. Tai jeigu kažkas turit kažką panašaus į paminkštinimą klaviatūrai, prie klaviatūros pasidėti savo delnam, tai tikrai tas būtų pravartu. Bet 75 eurai mechaninė klaviatūra, pilnai šviečianti, kaip ir minėjau, programuojami mygtukai. Gaila, nėra jokios svirtelės, kad galėtum atskirai garsą reguliuoti, reikės naudotis F mygtukais. Bet kai kurios klaviatūros turi tokį norą labai leisti tau lengvai paspausti mygtuką, šita to neduoda. Tai mano nuomonė čia yra nemažas pliusas. Nu ir faina, aišku, kad pintas kabelis, o ne paprastas laidas kaip ten dėl tako, kur būdavo. 75 eurai. Įmam kitą daiktą, kuris yra Mjölnir. Tai čia vienintelį, ką radom, ką reiškia šitas žodis, tai yra tas Toro plaktukas, kas yra cool, nes tu, nu jo, tu jau rankoje jį laikai. Ir jis be abejo nėra toks sunkus kaip Toro plaktukas, bet tendencija su pelytėm yra labai skirtingas, kažkada buvo labai sunki. Fun ir geras dalykas, dabar kuo lengvesnė yra geresnė, bet kiek žmonių, tiek nuomonių, man per lengva yra blogai, per sunki. Nekreipi dėmesio, bet jeigu per lengva pelė, yra truputėlį nepatogu. Iš karto paėmė į rankas, pamatėm, kad, nu, kiek čia tų mygtukų gali būt. Ar per daug gali būt, ar per mažai, irgi gali būt. Standartinė pelė dažniausiai dabar turi, žaidimams skirta pelė turi du mygtukus čia, raktukas ir du papildomus mygtukus po dešiniu pirštu. Čia mes turime simetrišką pelę, kuri tiktų ir kairiai, ir dešiniai rankai, kas yra didelis pliusas žmonėm, kurie tiesiog, nu, galbūt yra kairia rankiai, galbūt yra dešiniai rankiai, arba dar gyvenime neapsisprendė, kurią pusę jie nori. 45 eurai, irgi atsiminkit, kad kaina nėra didelė. Galima rasti iš HyperX'o, jeigu neklystu, apie 40 eurų irgi Pulsefire pelė vadinasi, kuri labai panašiai į Razerio Deathadderį ir ten, mano manimu, yra labai geras pasirinkimas ieškoti savo tinkančios pelės. Čia mes turime panašią kainą, bet turime žymiai daugiau mygtukų, kas tikrai yra žmonės, kur juos panaudoti ir kaip juos panaudoti, bet tie žmonės, kurie nepripratė prie daug mygtukų ant pelės, gali kartais susiparinti ir kažkoks nėra labai didelis patogumas. Dėl to, kad jinai yra simetriška, tie, kurie pripratę turėti šiek tiek lenktą pelę,
tai ras bėdų besinaudojant arba tol, kol pripras. Pintas kabelis gan ilgas, turime 12 000 DPI Pixarto sensorių, kas yra quite good. Ir be abejo visi mygtukai yra programuojami, makro funkcijas galime susirašyti, papildomą programą atsisiundus į kompiuterį būtent iš Lead kompanijos. 45 eurai, kaip ir kaina atrodo nedidelė, bet manau, kad būtent pelių sferoje galime rasti ir kitų gamintojų labai gerą pasiūlymą, jeigu nereikia tiek daug mygtukų. Taip, ir dar vieną turim daiktą iš Toro arsenalo, tai Karl Wagen kilimėlis, kuris, kaip matote, turi kažkokį prietaisiuką čia prikabintą, be abejo, jisai yra šviečiantis. Pliusas, ar ne pliusas, gražiai atrodo, net kiekvienam atskirai spręsti, įjungti, išjungti galima visą laiką tą, bet dėl to, kad jisai yra šviečiantis, mes turime šonus tokius truputėlį kietesnius ir kaip matot, jis taip, jis po kurio laiko išsilygins, bet jeigu tu su, tarkim, keliauji su juo, nes nu, jis mažas gali leisti skirti tau keliauti, jis labai daug laiko praeis, kol įgaus tą formą, kurią norit, kad jis būtų lygus visiškai ant stalo, nes va, bandai jį prikabinti prie stalo ir jisai vis tiek po truputį atšoka. Plius patys šonai yra truputėlį grubesni, tai jeigu tavo, nežinau, rankos labai jautrios yra įbrėžimukam, tai gali būti čia tokių... Be abejo, mes dabar esam pripratę prie didelių pelės kilimėlių, tam, kad turėtum didelį plotą savo peliai stumdyti ir nenušoktų ant stalo. Kai kurie stalai jau turi netgi įmontuotus, galima sakyti, kilimėlius arba tiesiog per visą stalą padarytas kilimėlis ir jie praranda truputėlį prasmę, ypač kompanijų, kurios leidžia tiesiog, kad būtų gražus ir patogus, tarkim, čionai. Jie nedaro nieko įspūdingo su medžiagiškumu pačio kilimėlio, kurie, tarkim, su vienais ar kitais sensoriais žymiai geriau veikia, arba yra slidesni, arba šiurkštesni, žodžiu, to jie nedaro. Jie čia daro, kad tiesiog gerai atrodytų, šviestų ir būtų, nežinau, pernešimas kilimėlis. Man asmeniškai per mažas, bet kaina 30 eurų už šviečiantį kilimėlį, tai tas, kas norėtų susirinkti savo setupą, kuris gražiai šviečia, tarkim, tai galėtų būti kompanijai ir šitas kilimėlis. Ir paskutinis daiktas iš mūsų šiandienos filmuko yra Nebulir iš Toros arsenalo ausinės. Kaip matom, iškart kaušai labai yra dideli, kas atrodo iš pradžių turėtų būti nice, bet jie yra apvalios formos, galbūt matosi viduj ir galėjo padaryti tokius truputėlį ovalesnius vidus, tam, kad vis tiek mūsų ausis nėra tiksliai apvalios, išskyrus tavo, tai sidėjusias ant galvos vis tiek, jeigu ausis yra bent jau vidutinio dydžio arba didesnis, jos truputėlį prisispaudžia prie viršūnėlės. Ir dėl to, kad pats lankelis yra metalinis, patys kaušai ant ausų jie nesilanksto ir neprisitaiko prie tavo galvos. Tai užsidėjus jas, be abejo, ir nuo galvos formos priklauso, galinė gale, čia mes turime tokius tarpus, kurie įleidžia per daug oro ir garsų iš išorės, norėtųsi šiek tiek truputėlį izoliacijos, nes jos yra uždaros ausinės pilnai ir nėra įspūdingai komfortiška, netgi tik užsidėjus. Kitas dalykas, ką iškart pastebėjau, tai yra mikrofonas. Čia yra mano nuomonė, kad truputėlį turėtų būti tas mikrofonas ilgesnis. Be abejo, čia jis neišsiema, dėl to nenorėjo labai ilgo padaryti, bet tada, kai tu turi ilgesnį mikrofoną ir jisai lankstus, tu gali pritaikyti jį prie savo balso, jeigu tu garsiau mėgsti šnekėti ar daug rėki ir žmonėm nenori, kad gadintų ausų, tada truputėlį toliau padarai, o galbūt tas mikrofonas, mes aišku jį pabandysim, mikrofonas yra kryptinis ir galbūt tau reikia tiesiogiai nukreipti į kažkokį garso šaltinį. Nu žodžiu, labai per trumpas, manau, pačio mikrofono tas laikiklis. Bet šiaip pačios ausinės atrodo, kaip ir sakiau, tvirtos, neturėtų lūžinėti, plasmasės yra, bet daugiau ir visai metalai yra. Tuo pačiu mes turime susikūrę to elektroninį pašto adresą unbox@laisvestv, nu tai žinot. Šviečiančios ausinės, jeigu to reikėtų, garsas kaip ir padarus, pačios ausinės nėra įspūdingai patogios, bet 55 eurai yra visai gut, jeigu galvojant jo apie konkurentus, kurie padaro truputėlį, aišku, geresnius produktus, bet ir kaina dvigubai gali viršti tą, ką sumokės už šituos. Gerai, tai visas arsenalas Toro iš Lead kompanijos, 205 eurai bendra visa kaina,
Kaip ir pagalvoju, kaip bendras paketas, tai visai neblogai atrodo. Klaviatūra, tarp kitko, yra vien geriausia matyti iš visų šitų daiktų, kas čia yra, bet be abejo jos ir kaina yra aukštesnė. Kilimėlis, kaip kilimėlis šviečiantis. Pelė, viskas su jie tvarkoje, simetriška tiem, kas naudojasi, pavyzdžiui, tą pelę. Keli žmonės arba namie yra ir dešinė rankio, ir kairė rankio ir nori naudoti šitą pelę, yra labai geras dalykas. Tik tai klausimas, ar jie pripras prie tų papildomų mygtukų, kurie yra nestandartiniai tikrai vietoj, ne tose, kur dažniausiai būna kompanijos pagamina pelės, nu, su mygtukais ir būna dažniausiai šonė. O ausinės, garsas kaip ir ok, patogumas į blogesnę pusę, bet reikėtų pasidėti galbūt ilgesnį laiką ir pasibandyti. Matosi, kad kaušeliai greičiausiai nusitrins gan greitai. Žodžiu, jeigu norėsit įsigyti arba visus, arba tiesiog kelias prekes iš to viso komplekto, įdėsime nuorodą į to pat centro elektroninę parduotuvę, kur galėsit paspausti, užsisakyti ir tai padaryti. Ačiū, kad žiūrit.